Ir labai džiaugiuosi tuo atradimu, kurį patyriau šiandien. Džiaugsmo. Įkvėpimo. Įsipildymo. Iš naujo pradėkite. Visko, ko reikia. Vilties. Pasisekimo. Protingumo. Su naujais. Kelionė. Tikėjimo. Kantrybės. Jo. Kažkada man kažkada reikėjo labai svarbų žodį pasakyti. Aš pasakiau, tikri dalykai niekur nedingsta. Tai tiesiog nedingsta. Su naujais. Mamus. Būkime kaip vaikai visi. Taip. Su naujais. Kad ir kitais metais draugiškai sutiktume. Tokius atradimus patirti vieną kartą. Su naujais. Su naujais. Klaudijau, ar jau baigė sveikintis? Reik pirmo naujų metų valsą. Neskubėkim. Taip, dar laiko. Aš tam jau pašėl jaudinus į žodą, kurie šalis nuės, kad tu geriu. Dabar dar man reikia ugnies. Thank you.